Sveiki. Po vyriausiosios tarnybinės etikos komisijos sprendimo dėl Jaroslavo Narkevičiaus paaiškėjo naujų detalių. Štai šią savaitę komisijos narė Evelina Matulaitienė paaiškino, kad politikams ir tarnautojams apskritai negalima priimti jokių dovanų ar paslaugų, o dovana yra ir politiko pakvietimas, tarkim, į konferenciją, kurią organizuoja privatus verslas. Tai kaip dabar suprasti, ar turėsite vaikščioti į konferenciją su savo arbatos termosu ir traškučių porcija kišenėje? Gerai būtų, kad būtų ir teismo išaiškinimas, greičiausiai jisai bus. Na, vis tiek, žiūrint į privačių interesų derinimo įstatymą ir tarptautinę praktiką, turbūt pagrindinis principas turėtų būti toks. Kaip pareigūnas, kuris turi priimti sprendimą konkretaus asmens atžvilgių, na, jis tikrai negali priimti paslaugos, dovanos, nuo kurios, na, aš tai paprastai pasakyčiau, turbūt klausytojams, jam būtų nepatogu prieš tą asmenį pradėti tarnybinį patikrinimą, išieškoti žalą, arba tai turėtų įtakos asmeniniams paskirimams. Na ir dar sakoma, kad tokios taisyklės tai yra tarptautinė praktika, kad negalima vaišintis privataus sektoriaus organizuojamose konferencijose ir panašiai. Na, jūs galite tai patvirtinti arba paneigti, kad tokia yra tarptautinė praktika, visa Europa, visas pasaulis taip elgis. Na, asmeniškai aš tokio privataus sektoriaus renginiuose užsienyje nesu buvęs. Tai esu buvęs tik tais Europos parlamento, atskirų komitetų organizuojamos renginiuose, matyt, čia problemų nekiltų. Tai čia nelabai galėčiau pakomentuoti, bet čia yra vienas klausimas. Ar šito privataus sektoriaus organizuojama konferencija nėra kartais susijusi, na, sakykime, su elektrinė statyba, kokio nors pirkinio, independence, aš čia truputį, aišku, šaržuoju, bet tai gali būti susiję pirkimu. Ar tai nėra tų verslo sričių atstovai, kurie yra arba gali greitų laikų, ir jeigu tai yra žinoma, na, aplikuoti viešose pirkimuose ir panašiai. Čia jau kiekvienas turėtumėm įsivertinti, beje, taip ir viešoje erdvėje nuskambėjo, kad kiekvienas politikas turėtų pagalvoti, į kokią erdvę jis pakliuvo, galbūt jis gali ateiti, pakalbėti, pabūti ir gražiai atsisveikinęs išeiti. Privataus sektoriaus atstovė Jolanta Blažytė socialiniuose tinkluose parašė apie tai, kad pasauliniame ekonomikos forume Davose, kur dalyvavo daug pasaulio lyderių, kur dalyvavo Donaldas Trumpas, na, jie ten vaišinosi ir dabar, kaip suprasti, tai pagal tarptautinę praktiką jie neturėjo ten vaišintis, tai yra privačios organizacijos organizuotas renginys. Na, aš manyčiau, kad tai neturėtų būti iki tiek šaržuojama ir iki tokio lygio turbūt nusileidžiama. Ten dalyvavo ir valstybių lyderiai įvairių. Ten dalyvavo įvairių verslo struktūrizuotų turbūt sistemų atstovai, ne kažkokių kelių, vienos, dviejų ar trijų įmonių atstovai, kurie, kaip aš minėjau, galėtų pretenduoti kažkokią naudą mūsų bet šalyje. Bet kodėl jų verslas galėjo priklausyti nuo tų pasaulio lyderių ir tie pasaulio lyderiai vaišinosi, tai buvo tarptautinė konferencija, kur na, vyko būtent tai, apie ką mūsų FTECas sako, kad taip negalima daryti tokią tarptautinę praktiką. Na, aš manyčiau, turbūt reikėtų skirti du dalykus. Vienas dalykas yra tam tikras privatus renginys, į kurį gali būti kviečiami ir mūsų vadovai, ir kartais mes skraidinam kartu su valstybės vadovu, skrenda ir verslininkai kažkokia nors šalį ir ten kažkokia privati struktūra galbūt organizuoja susitikimą, tai čia bus gera pamoka. Bet jeigu tai yra protokolinis renginys, įprasta tarptautinė praktika, protokolinis renginys, kuris trunka tradiciškai. Ir manau, kad toks protokolinis renginys turėtų turbūt būti jam daroma išimtis, nes tokiu atveju apskritai toks renginys turėtų žlugti. Ir dar vienas klausimas, ponė Šedbarai, štai Agnė Širinskinė, jūsų komiteto pirmininkė, kreipėsi į Seimo etikos ir procedūrų komisiją dėl jūsų išlaidų transportui, kuriam yra skirtas limitas ir pasak jos, jūs beveik visam komitetui skirtą limitą išnaudojate kelionėms susitikimams su rinkėjais. Ar tai tiesa ir kaip taip galėjo atsitikti, jeigu tiesa? Na, tai turbūt tą limitą naudojo ir aš ir kiti. Mes tikrai, bent jau aš, nežiūrim, kiek kas pravažiavom, tačiau yra limitas duotas mėnesiais pasižiūrim, ketvirčiais, metai susiveda ir aš to limito nieko neviršėjau. Kiekvieną kartą, užsakydamas transportą, kam aš turiu teisę, kol kas pagal galiojančią tvarką, visada pasižiūrėdavau, ar aš neviršėjau,
ar kitiem kolegom nesudarysiu problemų, ar pirmininkai nesudarysiu problemų. Ir kai matydavo, kad dėl limito yra, užsisakydavo transportą ir važiuodavo. Tai jūs neviršijot viso komiteto limito, o kiti nariai komiteto liko kaip... Tai jie, jeigu jie būtų važiavę ir būtų būčiau matęs, kad limitas yra išnaudotas arba prie ribos, tai jokių būdų nebūčiau galėjęs to padaryti. Ai, tai jie patys kalti, kad nesivažinėjo. Na, tai taip, jeigu važiuotų, gal ir važinėjusi, aš tikrai nesiekiau, aš to tyrimo nedariau. Labai nedaug palyginti su jumis, anot... Matot, šiaip jau, aš manau, kad parlamentaro uždavinys yra ir įstatymų leidyba, ir darbas su žmonėm, ir turbūt daryti tai, ką Seimas priima. Seimas praeitais metais priėmė nutarimą paskelbti tuos metus valstybės prezidento Antano Smetonos metais. Dabar kiek Seimo narių gilinosi, nu, apsunkino save kalbėti su žmonėm tą temą. Aš jaučiau tam tikrą pareigą ir čia buvo mano pagrindinis uždavinys ir aš tą dariau. Supratau, jūs daugiausiai iš to komiteto kalbėjote su žmonėmis. Ačiū.